Labas Šaika. Kaip matot, vyksta švietimo darbai. Antra pamaina dažykloj. Kęstutį išleidau, o pats atėjau šveisti savo išdžiūvusio lako. Viskas atrodo neblogai, bet reikia visur atsargiai, kad neprašveisti. Visas turi būti matinis. Biški kai kur yra tokia kaip lygiai nepasidengęs lakas 100% lygiai. Todėl turiu atsargiai visur padaryti matinį, kiek galiu darau su mašinka ir paskui damušu su skočiu. Visas detalės sušeičiau su 800 stambumo popierium, pašiaušiau. Nepasiekiau fleiko panašu, viskas gavosi tvarkingai taip, kaip ir planavom. Dabar nežinau, ar jūs mane girdit, nes aplinkui labai Kęstutis dažo, tai kameros šildymas veikia. Tai va, detalės visos sušveistos, dabar galėsim eiti prie aerografijos. Tai Kęstutis, kai pabaigs, pasikviesim į čia. Norėsiu aš su juo biškį pasitart, papasakot, ką aš čia sugalvojau. Gavau tokį va vieną dalyką. Radau pirkti tiksliau. Žmona rado. Panašu į laidojimo namų kažkokį atributą, bet čia yra medžiaga, kurią naudosim kaip formą, kaip čia pavadinti dabar. Ir užsidėjus, purkšim ir tas vat atsispaus šianai. Tai čia šitam etape ant šito dabar lako guldysiu juodos spalvos aerografiją. Tai šešėliai, juoda spalva, juodos linijos, viskas, kas juoda, guldysis ant šito paviršiaus. Ir paskui ant viršaus jau eis red candy, raudonas candy peršviečiamas. Tai šiek tiek tą juodą prigesins. Ir toks turėtų, įsivaizduoju, turėtų būti gražu. Didesnį daryt, va. Ai, tada tu tą išlenkimą padarai. Jo, atstumus vienodus, pavyzdžiui, bet siūlyčiau daryti didesnį, nes lengviau susitart paskui su juostelė. Kad būtų vienodai atstumai ir va šitai pat gali su pieštuku apsibrėžti ant lako. Žodžiu, va. Kad atstumai čia būtų vienodi, čia, o paskui apvaliau gal gražiau, bent jau man. Tai va, tai tą susipurškia ir tada iš tos pusės juostelės, kaip sakiau, pasidaro šešėlis. Čia prie pat, kad juoda, ne, ir toks šešėliukas jisai nukrenta. Ir tada realiai su baku aš galvoju, kad šitam etape ir bus baigta. Tada kendis dedasi, tada lakuojasi, lakas susišveičia ir tada, aišku, tas juostelės, kai nuplėkščiai čia. Ir tada folija. Tada aš iš kraštų jau paskui čiut, kad juodas išlystų, kad nebūtų tarpelio tarp juodo ir tarp to. Apsivedu, dedasi folija ir tada užsideda ant viršaus užrašas. Jo, viskas gerai. Šešėlį tik tai reikia dar pasižiūrėti du variantus. Arba daryti šešėlį iš karto tokį, arba daryti iš rankos, bet čiut per atstumą. Kai kada, kadangi vis tiek čia yra piešinys, kai kada vizualiai tas per atstumą šešėlis gyviau atrodo. Tai va. Bet reikės, mes pabandysim ant popieriaus, kuris tau labiau patiks, tą ir pasirinks. Nes paskui gali būt per tas nuėjimas tiesiog toksai per bukas gali būti. O kada yra per atstumą šešėlis, tai tada susidaro 3D vaizdas, kad atrodo, kad pakilę. Nors tai yra fiziškai neteisingai, tai turėtų šešėlis eiti iš karto nuo objekto. Bet kadangi vis tiek yra piešinys, vis tiek reikia kažkaip tai pabrėžti tą šešėlį. Tai vat mes pabandysim ir taip padaryti. Ir dar vieną mintį turėjau vat, su ta juosta, žinai, kad šalia dar paguldyti kudesnę, kad ta prasme, kai juodą užpurkši šitą, tą tarpelį, tą kudesnį ir nuo tos kudesnės šešėliuką ir paskui, kai nuplėši, čia užsiklijuos juodą, užsiklijuos foliją ir liks raudona juostelė. Supranti, ką noriu pasakyti? Nelabai. Aš tau parodysiu. Čia tada užsipurškė juodai, tas tarpas pilnai juodai užsipurškė, čia pasidaro šešėliukas.
iš kitos pusės lygiai taip pat, kad ir purkšis per tą... Apie kokią raudoną tu spalvą kalbė? Fleikas, tas ne fleikas, o kendis lik, supranti? Nes čia užsipurkš dabar, čia va kur užklijavom, čia tai bus kendis. Supratau. Juoda užpurkški, čia šešėlis čia, tą nuplėši ir lieka kendis, juodos nelieka. Tai tau, ir gaunasi kaip šitas apie... Tai va šitą va tarpelį tu turėtum daryti, pasimti kokių 3 mm. Juostelę klijuot šalia žalios. Ir tada tą šalia. Ir tada šalia. Kad išlaikyt vienodą konkretų atstumą. Va viską tu mokai. Tai va apie šitą galvoju. Šitas gal ir gražiai atrodys, jo. Toks biški čiučiu daugiau įrėminimu. Jo. Ir viskas, ir per šitą užsipurškiai ir aš galvoju, kad čia su baku gal nėra tiek daug reikalų. Žodžiu, susigaudyk atstumus. Centrą susigaudyk. Užsikal centrą. Centrą yra slankmatis, yra skriestuvas, yra dar kažkas susigaudyk. Va, nuo šitų skelių gali matuotis, jos simetriškai stovi kažkokį atstumą čia, paskui kažkokį atstumą nuo kažkokių skelių labai gerai matuoti. Jos dažniausiai, irgi reikia atkreipdėmės, jos dažniausiai būna simetriškai, bet irgi... Kai įžą dariau, įžas, tai žinai, sovietinė technika. Man vizualiai man nesueina, aš matuoju, man atstumai geri, bet vizualiai nesueina. Pradėjau matuoti, garlavinas stovi per kokį 0,5 centimetrų iš šoną. Ir viskas tau persikreipia dėl to, neatrodo. Tai jo, aš manau pasidarysiu tą centrinę ir ant centrinės gali irgi pasidaryti kažkokį tašką į tą. Centrinę irgi labai reikia tiksliai, nes kol tu tą centrinę va taip užsiklijuoji, jinai gali būti taip tau. O šitai, žinai, bet žinai, 2 pusių vienodų nebūna, tu nematysi. Pavyzdžiui, dedam į centrą. Beje, šitą juostelę gera, šitą sakėjau nebegamint, šitos? Jo, šitos jau nebegamint. Nu bent jau sakė, kad iš prekybos išeina. Bet jinai labai gera, aš nežinau, iš ko jinai padaryta. Nu, aš skaityčiau, kad dabar vat gan gerai. Tik dabar galvoju, čia dar bus sėdynė ir ta konsolė, tai realiai čia bus dzin, čia reikia dėti, galima dėti, ne, aukščiau nereikia dėti. Pakliukas kvepia. Nu, šiandienos poros valandų darbelis. Kęstutis sakė, bus gerai. Gerai bus, Kęstuti? Čia taip. Viršui čia bus šitas čekholas nupurkštas. Čia bus kur užklijuota auksinė folija. Kęstutis užsiema meniniu švietimu. Svarbu Lietuvos vėliava yra, kaip pas tikrą patriotą, kampe, garbingoje vietoje. Pasidariau į telefoną kelias nuotraukas ir pamačiau, kad noriu šitą vietą šiek tiek pakeisti. Tai reiškia, kad turiu pakeisti šitą vietą ir tada tą patį atkartot kitoj pusėje ir vėl. Laikas. Vienu žodžiu, nemarinuojam, o važiuojam.
nesimatė. Šitą žalę užklijuoju dabar vien dėl to, kad pagauti vienodą tarpelį. Bam, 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 bam. Nu va, sakykim taip, ane? Opa. Ir dabar šitą vidurinę bam. Va. Bam, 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 bam. Ir va. Ir va, ir va, ir va. Tai? Va. Ir čia bus juoda spalva. Gal tokį šaut. Užsifiksuosiu ir ant kitos dėžės nunešiu, pernešiu. Čia pavyzdžiui įkišu. Nu, va. Pokšt. Taip. Dabar mačiau pas Kęstutį pieštuką kažkada. Labai gerai šitas popierius matosi, va. Opa, įtipi. Ir va taip va buvo. Taip, tai dabar turės eit. Bam, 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 bam. Taip. Jeigu neklystu. Nu va. Matosi šiek tiek. Taip, reikia. Manau, kad pasigavau centrinę liniją, kaip ir ant bako. Aišku, kuo daugiau žiūri, tuo atrodo, gal gerai, kuo daugiau žiūri, tuo atrodo kreiviau. Tai dabar nuo centrinės linijos galima projektuoti šoninės linijas. Principą jau čia išlaikysiu tą patį, tai yra iš čia auksinė juostelė ir per vidurį mūsų tas trafaretas. Žiūrim.
Palei tą kraščiuko. Opa. Važiuojam toliau. Opa. Viskas, detalės apklijuotos. Galim ruoštis pūst per užuolaidą. Va, matai? Jo. Ir jis matai, ir per tą prasipučia, bet... Tai tu dabar laiky. Kaip man dabar laikyti jį? Kaip... Jo, tu ten laikyk, aš čia palaikysiu. Ir viską, neaiškis. Jo. Dabar varom. Tai nededa labai aiškios linijos, ir tas yra nėra. Nu tai toks čia... Ir dabar tas, kai nusims, tada kraščiuką patį, kad juodai, žinai. Pabandom nuo viršų. Kad juodai ir dar... Ateik, pažiūrėk iš galo. Gerai, nu. Kamufliaž. Kamufliaž. Gerai. Čia stipriau biški. Gerai. Biški stipriau. Blemba, man tai visai. Ir dabar, dabar su aerografu, žinai, vatava. Nemoku paaiškinti. Bet aš suprantu. Dar čiučiut galim, kad ne. Kad palipat, kad palipata juostelė būtų blek. Va dabar gerai. Tai dabar realiai pradžių mes galim nuplėšti ir anoj pusėje užsipūst, taigi tarpelis užsipūst. Va, kaip kontrastas iškart. Dar kitaip dabar, ne? Atrodė, kai nuimiai šitas sukuria kontrastą, atrodo čia tamsiau negu kai buvo čia užklijuota. Ir atrodo nedaug, bet kai nusiplėš... Nusiplėš kontrastas labai didelis būna. Gylio, paskandinsim. Ypatingai gražu, kur medžiaga gerai priguls. Kur tie tų yra rašto, ne? Jo, ten ypatingai gražiai. Ir matai, kadangi čia tempiai ir gaunasi, kad čia daugiausiai neprigludus buvo, čia geriausiai ir gavosi. Sakau, jinai tada ryškiausias toks gaunas. Ar pavyko, Kęstutį? Taip reikia. Finalinis.
Aišku, dar nėra to vaizdo, kuris bus paskui. Bet viskas paruošta kišti po fleiko. Po kendžių, atsiprašau. Nu ką, šaika. Šitas etapas pabaigtas. Dabar beliko nežinau, eisiu, bandysiu atsiplauti rankas. Šitas etapas pabaigtas, dabar liko viską pakišti po kendį ir tada vėl vaizdas pasikeis. Iš esmės viskas atrodo tikrai neblogai. Aišku, va čia, kur matot, juodi tie prasipurškė, jeigu matot, prasipurškė, tai nieko tokio, nes čia, kaip ir minėjau, čia vadėsis auksinė juosta. Tai va, tai ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim, kaip dėsim fleiką. Bus įdomu.